pirmųjų atrankų metu, dar pavasarį, Ugnės gyvenimas vertėsi aukštyn kojom. Prieš savaitę išsiskyriau su savo ilgamečiu draugu sužadėtiniu. Netrukus tas pats gyvenimas vėl gerokai ją krestelėjo, kai scenoje Ugnė išgirdo 3 taip. Aš iš karto galiu pasakyti, kad jūs esate nuostabi, man viskas tinka. Aš lenkiuosi žemam balsui. Tu tikrai turi daugiau negu pati galvoji. Bet ji išgirdo ir vieną ne. Bet šitas ne yra su dideliu tikėjimu tavimi. Kūrybinėje stovykloje Ugnė stengiasi nenuvilti ne tik teisėjų, bet ir savęs. Aš labai turiu gražią raudoną suknelę ir labai norėčiau ją parodyti jums rytoj. Ir dainą tokia neprasta visai radau. Pačią pirmąją, beje, savo viešai sudainuotą dainą. Jūs patekote į kitą etapą. Bet jeigu dar ta suknelė Aš šiandien sapnavau savo pasirodymą. Aš supratau, kad reikia daugiau jausmo dainos, daugiau širdies dainos. Aš labai džiaugiuosi, kad aš čia esu šiandien. Labai toksai geras jausmas būti svarbia šiandieną apskritai. Aš apie tą jausmą svajojau nuo vaikystės. Tai diena lygiai taip pat gera ir svarbi. Svarbiausia išpildyti ją iki pabaigos ir viskas. Labas, Ugne. Gražiai atrodai. Aha. Opa. Labai, labai. Oho. Čia tu? Toksai. Pirmin. Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšną? Ar išdrįsi ją palytėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšną? Ar mokėsi kaip jie pražydėti, gegužio žiedais baltais? Tu išbėgsi basai ugnim, liepsnojantį gruodą, savimi pamatuoti tikro jausmo vertės. Tu išbėgsi basai ugnim, liepsnojantį gruodą, savimi pamatuoti tikro jausmo vertės. Tu atgręžusi veidą į vėjus, išsipildymo švento lauksi. Gal per gruodą, per skambų gruodą, tavo laimės gauti ateis. Tu atgręžusi veidą į vėjus, išsipildymo švento lauksi. Gal per gruodą, per skambų gruodą, tavo laimės gauti ateis. Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšną? Ar išdrįsi ją palytėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšną? Ar mokėsi kaip jie pražydėti, gegužio žiedais baltais? Ei, bičiuli, tu dar čia? Spausk prenumeruoti ir visus naujausius X Faktoriaus video pažiūrėsi pirmas. O taip pat visas naujienas rasi žinių ir pramogų portale tv3.lt.